Nuo vasaros pradžios poilsiautojus linksminę atrakcionai darbą baigė policijos pareigūnų vizitu. Įtariama, kad šių atrakcionų iš Čekijos savininkas tris darbuotojus įbaugino, mušė, atėmė dokumentus. Šalia esančių atrakcionų verslininkai ir darbininkai yra apklausti policijos pareigūnų kaip liudytojai. Jie patvirtina matę faktą, kai buvo mušami čekai, tačiau televizijos kameras komentuoti negalima, tai daryti uždraudė policijos pareigūnai. Maža to, atrakcionus prižiūrintys vyrai nakčiai esą buvo užrakinami patalpose, gyveno antisanitarinėmis sąlygomis. Kad užsienio piliečiai tokiomis sąlygomis bent jau šitam mūsų regione tokių dar nebuvo. Tai yra pirma tokia byla apie užsienio piliečius, kurie galimai nukentėjo, tai aiškinsimės aplinkybės. Įtariama, kad vergiškomis sąlygomis esą laikomiems darbininkams buvo mokama po kelis eurus už dieną. Anot prokuratūros kol kas nėra duomenų, ar darbuotojai turėjo darbo sutartis. Bent jau šiai dienai mes jokių darbo sutarčių neturim, gal jos atsiras ir vėliau, bet šiai dienai, sakau, mes jų neturim. Taip pat šiuo metu mes disponuojam tokiais duomenimis, kad jiems atlyginimas buvo pakankamai menkas mokamas, kartais iš vis nebuvo mokama. Na, maisto, kiek mes žinom, šiuo metu jie turėjo minimaliai, tai kiek šeimininkas darbdavys galimas jam nupirkdavo vienam ar kitam asmeniui. Tai va tokie duomenys ir, ta prasme, ir pakankamai ilgos darbo valandos bei išeiginių. Atrakcionų savininkas įtariamas tautiečių išnaudojimu. Atrakcionų parke dirbo du čekai ir vienas lenkas. Vienas iš darbuotojų dingęs, tačiau turima duomenų, kad jis jau pakeliu į Čekiją. Atrakcionų savininkas dviems paroms buvo uždarytas į areštinę. Pirmadienį po pietų paleistas. Jiems skirta švelnesnės kardomos priemonės, kaip ir minėjau, nesusijusiu su laisvės atėmimu. Tai yra dokumentų paėmimas, registracijos policijos įstaigoje bei neišvykimas iš gyvenamosios dabartinės vietos. Kodėl nusprendėte tokias priemonės taikyti? Aš manyčiau, kad šitos priemonės pilnai apribos jo judėjimo laisvę, galimybę daryti kitus nusikaltimus ir daryti įtaką nukentėjusiesiems. Tačiau už grotų atsidūrusi 35-erių čeką ginantis advokatas tikina, kad įtarimai laužti iš piršto. Pateikti įtarimai, kad tie piliečiai, reiškia, buvo mušami, grasinami, gazdinami ir jie dirbo kaip vergai, be pinigų net lygintami. Mano klientas sako, nu kaip taip gali būti, jeigu yra darbo sutartis, jeigu jis suteikia jiems gyvenamas patalpas galime kur gyventi, jeigu jie maitinosi kartu su jo šeima, jeigu jie mokėdavo kasdieną pinigus ir yra sutarimas, tų pinigų viskas tvarkoja. Čekas ir lenkas, kurie galimai darbdavę buvo mušami, išnaudojami dabar apgyvendinti valstybinėje įstaigoje. Čia jiems teikiama psichologinė pagalba. Juos dar turėtų apžiūrėti ir teismo medicinos ekspertai, kurie patvirtins arba paneigs, kiek stipriai čekai buvo sumušti. Čekai su atrakcionų parku Šventąją turėjo palikti jau šį trečiadienį. Leidimo veiklai išdavusi Palangos savivaldybė nekomentuoja. Reporterė Gintarė Butkienė, Šventoji.